tau padės. Tai yra 2 praktikos, kurios jau gali pradėti daryti dabar, kad tu nori būti laiminga. Sveika, mieloji. Ir noriu su tavim šiandien pakalbėti. O pakalbėsime šiandien. Fainą parinkau temą. Tema galbūt šiaip nelabai faina, nes tai yra emocijos, kurios yra dabar tavyje. Tai yra tas laikotarpis gyvenime, kai įvyko išsiskyrimas. Įvyko pauzė galbūt arba išsiskyrimas tarp jūsų. Tai yra tavęs ir tavo draugo, artimo žmogaus, kurį tu laikei, kad jis yra artimas tavo draugas. Ir dažniausiai tokiuose laikotarpiuose būna labai sunku. Per daug sunku, taip. Bet visada yra tame ir gera pusė. Gera pusė to laikotarpio, kada tu gali priiminėti pati savo tam tikrus sprendimus. O ką tau toliau daryti su savo gyvenimu. Ir tai yra labai gražus laikotarpis, jeigu tu tikrai pagausi tą akimirką, būnant toje pauzėje, kai tu pagauni tą akimirką ir supranti, kad šita pauzė tikrai buvo reikalinga tau. Pirmiausia, galvok apie save, kad ta pauzė buvo tikrai reikalinga tau. Ir ta pauzė buvo duota visatos, galbūt situacijos, kurie atėjo į jūsų gyvenimą, tarp jūsų santykius, ne šiaip savo. Jeigu jau žinok, jeigu kas nors įvyko tokia tarp jūsų, reiškia jūsų santykiai. Arba tu pati visada galvok tik apie save pirmoje eilėje. Negalvok už kitą žmogų, galvok už save. Taip? Ir galvok apie santykius. Taip bendrai visumoj. Nes vis dėlto tai yra laikotarpis, kuris įvyksta tavo gyvenime ne šiaip savo. Reiškia, šitas laikotarpis, šita pauzė reikalauja iš tavęs ko? Persikrauti, apmąstyti, pagalvoti, priimti kitoniškus sprendimus, galbūt reikia įnešti pasikeitimus į save, į savo gyvenimą, taip, į savo mąstyseną, į savo elgesį. Ta prasme viską apmąstyti. Bet žiūrėk, kas yra svarbiausia. Dažniausiai būna taip. Ir pagrinde yra taip, kad kai vyksta toks laikotarpis, pauzės laikotarpis, sunkus laikotarpis, kurį reikia emociškai kažkaip išgyventi, dažniausiai tu pasineri į ką? Į tą praeitį. Ir tu galvoji apie tą praeitį, kas ten buvo blogo. Bet pagalvok dabar, ar ne taip. Tu ištrauki iš tos praeities visą blogį, kas ten buvo. Ir taip blogai buvo, ir žmogutis blogai darė, ir tu blogai ten kažką netaip padarėjai, galbūt pradedi kaltinti save. Kaltinti pradedi savo tą partnerį. Bet visi tie prisiminimai tavo kyla iš praeities. Ir tie prisiminimai visi yra, tikrai tokie nepozityvūs. O dažniausiai vien negatyvas ir pilasi tavo mintise. Ir tos mintys sukasi diena iš dienos galvoj. Arba mintys sukasi apie ateitį. Ir tu visada galvoji, kad viskas. Ateityje nieko gero, gražaus nebus, neįvyks. Ateitis liūdna, jis negrįš, jūs nesusitaikysit ir jokios perspektyvos galbūt netgi nenusimato. Ir tas vėlgi galbūt atsiranda kalties jausmas, kad kodėl tu taip padarėjai, kodėl taip sureagavai galbūt į tam tikrą situaciją, kuri įvyko tarp jūsų ir kuri jau buvo antiek tokia energetiškai galbūt stipri ta tarp jūsų situacija, kad jūs jau abudu jos nesugebėjot atlaikyti, jeigu jau įvyko pauzė. Tai dažniausiai mūsų galvoje sukasi kas?
arba praeitis, arba ateitis. Taip, dažniausiai taip, praeitis arba ateitis. Ir va taip visą dieną varinėjai galvoj. O kas buvo, o kai bus blogai. O kai buvo blogai, o kas bus blogai. Nu ir taip va diena iš dienos. Taip, nei valgyti, nei miegot, nei dirbti, nei judėti į priekį. Jokios nėra tos intencijos. Taip, ir nora, tik kaltinimai ir negatyvios emocijos. Aš noriu tau pasiūlyti vieną puikų būdą, kaip pasiekti rezultato, būnant čia ir dabar. Prisiminti, kad šiame pasaulyje esi tu ir esi tu vienintelė, esi pas save. Taip, daugiau nėra tokių kaip tu pas tave. Ir siūlau tau atkreipti dėmesį į save. Kaip tą galima labai paprastai padaryti? Suvokti. Vat dabar stebi šį vaizdo įrašą ir atkreip dėmesį dabar į save. Vat paprastai. Pajusk. O ant ko tu dabar? Tu stovi dabar? Ar tu sėdi dabar? Taip. Atsisėsk, jeigu sėdėt norisi. Taip. Pažiūrėk, o kas aplink tave? Ant ko tu sėdi? Ant kėdės? Ant fotelio. Taip. O kas prieš tave? Prieš mane mikrofonas. Prieš mane kompiuteris. Prieš mane kameros. Ir va taip, stebi. Toks būdas tau padės grįžti į save. Vat pasakoju paprastai. Va čia matau tušinuką, čia matau tą matau, čia kitas daiktas, čia tą matau. Ir taip stebi grįžti. Ir kartoji tai visą dieną. Arba jeigu nesugebi išlaikyti tą tokį dėmesį, kada vat pastebi, kad reikia grįžti atgal į save, vat tuo momentu įgrįžk į save. Ir skaičiuok daiktus. Vat grinai skaičiuok daiktus aplink save. Kad tu esi čia ir dabar, kad tu pajustum. Dabar, ką svarbiausia tu turi pajusti? Tu turi pajusti, kad yra tavo kūnas ir yra tavo mintis. Kad kūnas ir mintis susijungtų, kad tu atsidurtum čia ir dabar. Kas šiuo momentu vyksta? Tavo dieviškoji dalis supranta, pradeda suvokti, kad vau, ji grįžo atgal namo. Ji atkreipė dėmesį į mane. Tas tavo aukščiausias aš suvokia. Pradeda suvokti, kad tu atkreipiai dėmesį į save. Ir tada, kas vyksta toliau? Tavo aukščiausias aš laukia iš tavęs tavo norų. Ir jis pasiruošia pildyti viską, ką tu panorėsi. Vat tuo momentu tau reikia kalbėti. Ko tu nori? Ko tu nori iš gyvenimo? Galbūt tu nori, kad jūs susitaikytumėt. Kalbėk tai. Sakyk, aukščiausias aš pasiruošusi, taip, aš pasiruošusi susitaikymui. Aš noriu būti su šio žmogumi. Padaryk taip, kad tai įvyktų. Tu supranti, ant kiek keičiasi tavo būsena tokiu metu, kaip keičiasi į pliusą, į pozityvę energiją keičiasi tavo ta visa būsena, negu tu galvoji apie praeitį su negatyvu arba apie ateitį su negatyvu. Tu pradedi čia ir dabar gyventi ir džiaugtis to, kad turi, stebėti aplinką ir jau pradedi prašyti savęs, savo aukščiausią aš, kad atsiųsk man gerus įvykius, palankius įvykius. Tuos įvykius mano gyvenime, kurie padės man viską ištaisyti. Atsiųsk man suvokimą, aš dabar nesuprantu, ką turiu daryti. Va, tu turi taip sakyti, aš nesuprantu, ką aš turiu padaryti. Padėk man susivokti. Ir va, per tokius momentus į gyvenimą ateina atsakymai. Atsakymai, kur buvo tavo klaidos. Nekaltini savęs už praeitį, ką padarei, o ieškai čia ir dabar atsakymų. Ir tai labai puikus
būdas pasiekti savo gyvenime gerų rezultatų. Kita praktika. Kita praktika susideda iš to paprasto garso wow. Arba, kaip aš sakau, džiaugsmo garso, kuris kalba apie tai, kad wow, kaip faina čia ir dabar būti. Wow, atsigėrė arbatos ir sakai savo, wow, kokia skani arbata. Taip. Arba kažkur važiuoja ten, vairuoja mašiną. Ir kažkaip, šviesoforas čia raudonas, taip, dažniausiai užsidega netinkamų laikų. O tu sakai, wow, kaip faina, pailsėsiu per tą laikotarpį, kol degs raudona spalva, taip, raudona šviesoforo spalva. Pailsėsiu, wow, kaip gera, pailsėsiu, pagalvosiu. Nepyksti, o atvirkščiai sakai, wow. Ir efektas turėtų būti toks, nesvarbu, kas įvyksta. Ar kažkoks negatyvus veiksmas tavo gyvenime, ar pozityvus, ar kažkas skanaus paragavai. Sakai, wow, kaip skanu, kaip nuostabu. Kažkas blogo tokio įvyko, kas tau nepatinka galbūt. Arba tu prisimeniai tą išsiskyrimą, taip, tą pauzę prisimeniai savo draugą. Wow, kaip bebūtų sunku, sakyk wow. Sakyk wow, kaip gerai, kad įvyko ta pauzė, per kurią aš dabar galiu apmąstyti savo gyvenimą, priimti teisingus sprendimus. Jeigu nebūtų šitos pauzės, aš taip ir gyvenčiau kaip tas, kad tik gimęs kačiukas, kuris dar nemato akytės jo. Supranti? Tokie svarbus dalykai tavo gyvenime, kurie tau padės. Tai yra 2 praktikos, kurios jau gali pradėti daryti dabar, nuo šios dienos, jeigu tu jautiesi galbūt sudėtingoje situacijoje ir nežinai, kaip iš jos išeiti. Tikrai veiksmingas būdas pagerinti savo gyvenimą. Man ypač patinka tas wow efektas, kur, kas be atsitiktų, aišku, būna sudėtinga iš karto, to mokytis, taip, nes turi, kaip sakant, tą praktiką turi pastoviai, dažnai daryti, kartoti ją, taip, bandyti nors keletą kartų į dieną tą praktiką padaryti. Ir tik tokiu būdu, kaip tu ją kartoji, ta praktika pradeda veikti. Ir tokiu būdu tu išmoksti pati gyventi jau kitaip. Aš irgi darau tą praktiką, man labai patinka šitos praktikos efektas, kur wow, nes tai yra pozityvios emocijos, tai yra gera nuotaika ir tu pamatai, kad nėra viskas taip blogai, bet tu pamatysi efektą šitos praktikos, kaip greitai tavo gyvenimas keisis į gerą pusę. Daryk, bandyk, pasitikėk savimi ir tu žinosi, kad visata tau tikrai padeda, tik reikia mokėti kalbėti visatai savo aukščiausiam aš, kad tu nori būti laiminga čia ir dabar. Tai yra puikus būdas pačiai savo padėti sunkiu laikotarpiu. O aš linkiu sėkmės, merginos, moteris ir visi tie, kas stebite dabar mane, turėsite klausimų. Galbūt jums šita tema įdomi. Rašykite man komentaruose. Galbūt jūs norėsite pratęsti šitą temą. Rašykite man komentaruose. Patiko, nepatiko. Galbūt norėsite, kad aš jums praktikas daugiau sukurčiau įvairių kitų. Rašykite viską, ką manote. Pasidalinkite savo įspūdžiais po šitos atliktos praktikos. Man bus labai įdomu, ar tikrai ir jūs tą patį jautėt, ką ir aš, darydama tą praktiką. Tai linkiu jums sėkmės, nepasimeskit gyvenime ir iki sekančio susitikimo.